gyva, ja, dvasia. Tai, tai jis ir pasistatė savo paminklą, va? Gyvas paminklas, sakau, nieko daugiau nereikia. Pasistatė gyventi. Taip. Pasistatė gyventi. Taip. Tai galim pradėti ekskursiją. Taip, taip, taip. Bet, o dar kol nerimta ekskursija. Kaip čia? Iš, juk iš ilgą laiką šitos rūmas buvo du institutai, kalbos ir literatūros. Ir at, tai po atgimimo, ko kas tik nepretendavo į tuos rūmus. Ir čia pretendavo kažkokiai rezidencijai katalikiškai. Galbūt ta, kuri dabar va ten yra tokia. Ir buvo pradėję apžiūrą. Tai kniukštai juokavo, nu netiduosim niekam, nuleisim nuo viršaus. Ir čia turbūt dar, dar daugiau. Aš manau, kad ir dabar dar tada yra. Tada galioja. Ta, ta. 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 O čia centrinė neturėjo rezidentūrai kėtino. Taip, daug kam. Ja. Nu jo, čia jau prestižinis toks, toks damas, okay. Prestižinis. O atsiprašau, jūs visi žinot, kad mes dabar bendraujam. Aš nežinau, kaip pavadinti su garsiausia žurnalistė, bent jau iš etnologijos srities, ir mūsų bendradarbė Gražina Kadžytė. Tai čia nepamainoma, nepakeičiama auksaburnė moteris. Mes jie žinom iš televizijos ir iš Pasvalio, žinom iš jūsų prašymų. Aš iš malonumo pristačiau. Tai iš reikalo. Tai žmonių nėra daugiau. Taip, taip. Trys be yra tokie žmonės. Salamonas Paltanavičius, jūs į Kelmickaitę, viskas. Tai daugiau Lietuvoje. Tai va, no, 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 kai jas įrenka aukštaičiai, aš tada suprantu, kad mano, mano giminiai turbūt yra ir totorių ir žemaičių, nes aš vis dėlto, va taip, jeigu kalbam, tai kalbam, o žinai, komplimentais keistis, tai jau po to. Tai prieš, prieš mes čia padarėm. Prieš, o tai pastaigiau. Tai be abejo. Šitie rūmai pastatyti visai neseniai, tik prieš 100 metų, palyginti su visu Vilniaus miestu, kada jie buvo statomi, Antakalnio nebuvo kaip patokio, Švento Petro Povilo bažnyčia su savo vienuolynais buvo, nu, tarytum, toksai jau priemiesčio. Ir va tada, Vileišiai, kai nusipirko šitą sklypą, čia ėjo Antakalnio gatvė, jinai ėjo nuo prospektų ir čia buvo sklypas Antakalnio gatvė 26. Paskui ta gatvė buvo padalinta į Vrublevskio, Kosciuškos ir Antakalnio 6. Tai aš taip mintyse paskaičiavau ir radau visus tuos namus, kurie dar yra, kurie užpildė visą Antakalnio gatvę. Savaime suprantama, kad tas sklypas tai nebuvo toks, koks dabar yra. Dabar viską matom, o koks tas klipas buvo, tai dabar mes pasivaikštumėm. Rodau, koks tai buvo reliefas. Tiesiog nuo Sapieginės kalvų ėjo nuo laidų šlaitas iki Neries ir visa tai, ant ko mes stovim, tai dabar suvežta žemė, suplukta ir padaryta aikštelė. Tai kitame, kai minėsim Piliakalnių metus, atsiminkite, mėlėjai, jog ne tik ryžiuočių laikais, Lietuviai ir 20-ame amtyje, ir jeigu reikėjo, mokėjo Piliakalnių susikilti. Taigi mes stovėm ant tokio improvizuoto 20-o amžiaus pradžios Piliakalnio. Iš čia matosi, kaip jis kyla nuo laidžiame šlaite, o ten nuėję pamatysime, kad tikrai kaip nuo tikro Piliakalnio atsiveria gražų šlaitą. Tai štelė specialiai tam buvo ir paruošta, kad galėtų ir Vileišiai, ir jų svečiai nuo to kalno pažvelgti į Nerį, į Vilniaus miesto apylinkės. Mes dabar irgi galim pasižvalgyti, bet savaime suprantama, kad matome ne tą, ką matė Vileišiai. Vileišiai nematė to, ką matome mes. Štai čia pirmame plane Lietuvių kalbos institutas, pastatytas 21 jau amžiuje, būtent kaip Bronė minėjo, tada, kada įsiskyrė mūsų Lietuvių kalbos ir literatūros institutas į du institutus, kalbininkai, kaip atskiras institutas, persikėlė ten, mes likom senuosiuose rūmuose. Toliau Žirmūnų kyšo namai, visa Žirmūnų mikrorajonas, prieš 50 metų statytas, tada apdovanotas tuometinė valstybinė premija, tai buvo pirmasis. Šiaip atskiri pastatai premijas gaudavo, bet kad gyvenamasis rajonas apdovanotų, tai būtų apdovanotas, tai dar nebuvo girdėtas. O jis taip įdomiai buvo suplanuotas, ta proga ir daina buvo sukurta palydėki Žirmūnus. Ir dabar jaunimo labai mėgstama, žiūriu internete, tai tai peržiūros tik eina iš lakto. Taigi Žirmūnų namų nesimatė,
išskyrus Tuskulėnų dvarelį. Va čia pirmam plane mato toks gelsvas pastatėlis medelių Tuskulėnai. O daugiau buvo žaliuojantys miškai, Vilniaus apylinkių kaimai. Be abejo ir šitų visų medžių nebuvo, nes aiškiai iš visų kamienų 100 metų jie neturi. Čia buvo vaismedžių sodeliai aplink apsodinti. Na ir be abejo labai gražus atviras vaizdas į nerį. Galėdavo ir iš šitos aikštelės pasižvalgyti, ir štai ir iš pačių rūmų. Arba iš balkono antram aukšte, kur buvo jų kasdieninis gyvenimas, arba iš terasos, kada su svečiais į svetainės išeina. O Gražina, apie čia apie ledainę, kad čia apačioj yra toks rūsys, kuris buvo ledainė. Čia buvo laikomi visi šaltėsiai. O per antrą pasaulinį karą čia buvo, sakoma, lavoninė vienu metu, gal ir per kitus karus. Tiesą sakant, kiti pavarys. Šaltiniai nurodo, kad tai buvo sodininko įrankiams susidėti patalpą. Taigi, kaip matot, pagrindinis pastatas yra pastatytas sklypo vidury, kad jį iš visų pusių galima būtų atsižvalgyti, kad jis taip viską gražiai pamatytų. O kaip ir pagal visas taisyklės, pagalbiniai pastatai, tarkim ūkiniai, va būtent ši čia buvo rūsiai, buvo, čia va tai tikrai buvo šaltinio patalpos rūsiuose, rūsiai, pirmame aukšte sandėliai, antrame aukšte įrengti kambarėliai aptarnaujančiam personalui gyventi, ir jis pastatytas irgi pagal Vilniaus mieste dažnai galima pamatyti pastatytą pusę namo. Taupant, kad žemė, kuri Vilniaus mieste visada buvo brangi. Nupirktas klipas visada juostas tvora, pagrindinis pastatas gražiai vidurėje, o šaltiniai prie tvoros, ir ten nuo tvoros pusės yra klina siena. Tai tada, kadangi prieš 100 metų dar Vilniuje elektros nebuvo, tai pastatą statydavo tokio pločio, kad langai iš vienos pusės pakankamai duotų šviesos. Kad galima pakankamai būtų matyti, nežinot, į sandėlius su žvakėmis irgi nelabai yra patogu, kad tai apgalvodavo ir tokius dalykus. Nors jau, kaip matysit vėliau, Vileišių namuose buvo daug ir inovacijų. Na, o be abejo, šitame pastate, kur ir Vileišių laikais gyveno aptarnaujantis personalas, ten tame flange buvo karietinė, paskui garažo perdaryta, antrame aukšte, po to jau po Vileišių ilgą laiką gyveno įdomi Vilniaus krašto asmenybė, bibliotekininkas Pranas Razmukas. Ir, na, čia jisai, kai įsikūrė, tai ir čia ir šeimą sukūrė, ir vaikus užaugino, ir dar net anūkus paaugino. Nes dabar mačiau matęs. Ir kito šeimos. Tiesiog įsikėlė tik tai po mūsų renovacijos. Ir šiemet per spaudos dieną čia buvo pažymėtas kitas pastatėlis paminklinė lenta įrašo. Kad čia gyveno Pranas Razmukas. Na, jis tiesiog būdavo toks lobis, jis gyveno pasangą. O štai tenai buvo planuota pirmame aukšte Vilniaus žinių redakcija su knygynėliu, kadangi yra redakcija gerai turėti spaustuvę čia pat, pusrusijos spaustuvė. Antrame aukšte, kur balkonėlis ir gražus langai salės, kurios gali būti koncertinės, gali būti parodinės, būtent pirmoji lietuvių dailės paroda, kaip tik ten antrame aukšte buvo. Na ir viršui dar tokios erdvės, kurias galima transformuoti. Gali būti draugijų posėdžių kabinetai, gali būti, jeigu atsireikalai esam per formuotą kaip būtikas apsigyventi ir taip toliau. O dabar šitame pastate būtų mokymo biblioteka, direkcija ir mokymikai literatai, o name pastate tautosakos archyvas, pusrusiai, archyvo skyrius, dainyno skyrius, sakytinė tautosaka ir mansardoje. Patalpa, iki kurios galėjo ateiti bet kas, ir kviestas, ir nekviestas. Kaip seniau žinote, nekviestam svečiui suolo nėra, nu žmogus nevaiščiodavo, kur nereikia, jeigu nekviestas. Bet štai čia ateidavo svečiai ir nekviesti. Kas jie buvo nekviesti svečiai? Nu, jūs puikiai žinote, kad buvo Vileišis, tiltų statybos inžinierius. Ir čia buvo įrengti jo kabinetai, kaip dabar šio laikinės literatūros skyriaus darbo kabinetai. Tai buvo tame kabinete Vileišis priiminėjo rangovus, užsakovus, sudarinėjo dokumentaciją reikalingą. Tada šitame kabinete buvo pastatytos brėžybinės lentos ir antrasis Vileišis, anupras,
kuris prie brolio buvo techniku, atlikdavo visus reikalingus vilėšinius. Taigi, kai kalbam apie geležinkelius, tai ne vienas vilėšis, bet du, dvigubas darbas visur buvo. Tai va, šičia ir ateidavo, be abejo, užsakovų buvo labai daug. Nes vilėšis buvo pats geriausias tiltų statybininkas, nes baigė institutą su pagyrimu, gavo paskyrimą į vyriausią Maskvos geležinkelių valdybą, stažuotę Belgijoje, be abejo, jo projektas jau jokių biurokratinių kliūčių nebesutikdavo, tai todėl čia irgi eilė stovėdavo, kad tik tai būtų, kad jis sutiktų ir padarytų tą projektą reikiamai geležinkelio atšakai. Taigi čia buvo darbo kabinetai, bet jau nuo čia matome, kokia yra šitų rūmų harmonija. Ne šiaip savo filmuoja, pradedant nuo Holivudo, anglų, italų, prancūzų ir visokios kino studijos. Jeigu žiūrim filmą apie amžių, anų 19-20 amžiaus sandūros Europą, tai labai dažnai mesteli, kur matytas interjero gabalas. Aha. Aišku, žinom, kas pas mus filmavo, kas kur buvo. Tai čia labai gražiai viskas buvo derinama. Štai pasižiūrėkim pirmą patalpą. Rusvai žalsvos sienos. Rusvi stačiakampiai lubose. Atitinkamai tada buvo krosnima kūrenama. Graži daili koklių krosnis. Taip pat žalsvo kolorito. Ir rusvi stačiakampiai. Čia originalas? Taip, čia jau dabar nebepadarytų nieks tokių kopijų. Valdovų rūmai bandė iš mūsų nusirašyti, pasižiūrėkit, nelabai jiems jau ten ir pavyko. Meistrai turi padaryti gerai, kaip reikiant. Ilgą laiką, ir mes ankstesnėse ekskursijose pasakodavom, nu tai čia tikriausiai Olandijos koklių fabrikai, ir gal pagal specialų užsakymą, dėja prieš keletą metų pas mus buvo keramikos specialistas, daktaras menotyros Andrej Rodenko iš Peterburgo, ir jis mums labai dokumentaliai įrodė, kad jokių specialių užsakymų, jokių Olandijų, Suomijos, kuri tuo metu priklausė cariniai Rusijos imperijai, abo koklių fabrikuose, serinė gamyba ir tai, kas mums dabar atrodo labai gražu, unikalu, 19 amžiui stovėjo ne tik tai miestiečių būtuose, bet ir kiekvienoje geležinkelio stotyje. Va tada ir susiveda galai. Geležinkelių inžinierių žinojo, kur kokie gražūs kokliai yra ir kur. Kodėl, sakysim, anksčiau nežinojo, va, neturėjom tos informacijos. O dėl to, kad pas mus buvo šitos krosnys, kurios jau išliko, jos, matot, neapdaužytos, nieko buvo labai gražiai išsaugotos. O koklių gamintojas yra jo parašas kitoj pusėj. Tai dabar visai neapsimokėtų lipti koklius, daužyti krosnį, kad pažiūrėtum, ar tikrai tas. Bet tai ačiū Dievui, kad yra dokumentai, yra dalykiniai, yra fotografijos, tai va tokių turim. Kai eisime per šitas mūsų patalpas, tai va tiesiog ir atkreipkite dėmesį, kaip viskas būna suderinama ir kiekvienoj patalpoj vis truputėlį kitoks stilius. Toks ramai, labai ramus toks klasikinis stilius. O čia šviesesnė patalpa, šviesusis vestibiulis, kur jau šeimininkai laukdavo savo svečių ir jau kiekvienam sakydavo, sveiki atvykę, malonu, kad atkeliavot, malonu, kad pasididžiavote. Tai va, šičia jau matote šviesus tonai, gelsvo augalinių motyvų, iš karto matote ir krosnį, kuri irgi taip su augaliniais motyvais, šviesių tonų. Ir šita krosnis Rodenkovas man parašė. Vienintelė, aš iškė visoje Europos teritorijoje, nieko kitur originalo neberandu. Brėžiniai yra, nuotraukos yra, bet originales šičia ir antram aukšte tokia pat krosnis, tik tai mes beturime. Kitur jau netgi specialistas nebeatranda. Na be abejo, tai tada aš padariau net tokią liūdną išvadą.
kaip mes gaunam unikalius muziejinius eksponatus, kuriuos paskui glostom, vos nebučiuojam, oi, kokia retenybė, kaip aš norėčiau turėti savo namuose. Ir tada labai gražiai galima pasakyti, kad padėkok savo tėvams ar senelėms, kurie per durnumą išdaužė krosnį, įsivedė radiatorius. Ir kai iš 100% 98% yra sunaikinami, likę 2% jau yra unikumai ir kultūros vertybės. Deja, situacija tokia. Bet ne visur. Šitas sietynas unikalus tuo, kad jis yra rankų darbo. O tai jau tada yra vienintelis. Rankų darbas niekaip nepadarysi, nepakartosi ir vis tiek kur nors koks latelis bus likęs. Sukurtas jis jaunų meistrų Vilniaus geležies dirbinių gamyklėlėje ir va čia vėl susisieja su geležinkelių tiltų statyba, kadangi protingas inžinierius žino, kad geras projektas pavyksta, jeigu jis nuo A iki Z daromas. Neužtenka paruošti tinkamą dokumentaciją. Nebus gero braižytojo, kaip jo brolis Andras, jau gali strikti. Gali būti paruošti puikiausi brėžiniai, jeigu nebus gero atlikimo ir vėl šnipštas. Todėl Vileišis įsikūrė Vilniuje ir geležies dirbinių gamyklėlę. Iš pradžių žemosiuose Paneriuose, paskui, kai jinai išaugo ar buvo perparduota lietuviškai žemės ūkio mašinų bendrovė Vilniuje, persikėlė į naująją Vilniuje, paskui Neris buvo ta žemės ūkio mašinų gamykla. Tai va čia meistrai, prižiūrimi paties inžinieriaus, darydavo detalės tiltams, o jeigu nebūdavo didelių užsakymų, nu tai tada jiems leidavo priiminėti iš miestiečių užsakymus tokiems įvairiems būtinėms gražmenoms, galim pasakyti. Vartai, tvoros, balkonai, laiptų turėklai, sietynai, žydinio visokie. Atsiprašau, ir tvorai su tuo pačiu susijusi? Mūsų čia va. Nu tai žinoma, tai nėlis turėdama savo geležės dirbinių gamyklėlę dar kažkur kažką. Ir šitie stovai susiję, kol nebuvo padėta ta gėlių kompozicija, tai kaip paklausdavo, tai būdavo spėliojimų, ką jas dėti, o dabar atitinka savo patirtį. Tai buvo gėlių kompozicijom ir daugiau tokių klausimų. Taigi, kas išliko yra čia. Bet šitas sietynas dar primena mums ir kitą dalyką istorijoje. Aš jums kieme minėjau. Kodėl statė tokius siaurus pastatus, kad nebuvo elektros apšvietimo. Bet taip bene pirmasis elektros sietynas Vilniaus mieste. Vileišis, kaip yra pasakojama, parsivežė stažuotės Belgijoje ir dinamą, tokį motoriuką, kuris prisuktas, spyruoklį atsileidžiant, per parą prisukdavo na, vieno vakaro 3-4 valandom apšvietimą tam pirmam reprezentaciniam aukštui. Šitas sietynas tam ir tarnavo. Dar gali padaryti įdėklai vaško žvakėms didelėms, bet jau matot, jau tie laidai, na, negrabiai išvedžioti laidai, nemokėti ar pasiliepti, bet jau vis tiek elektra. Ir gali būti, kad prie šito sietyno kilo mintis Vilniaus miesto magistratui dūmai statyti pirmąją Vilniaus elektrinę. Elektrinė statoma tada, kai Vileišis yra miesto tarybos, miesto dūmos narys. Tai čia irgi gali tai susisieti. Na, savaime suprantama, jeigu jau svečiai ateidavo iki čia, tai jie būdavo pakviesti, nelygu, jeigu mažesnis susiejimas arba jų ten, sakysime, lietuvių mokslo draugijos, kitų dalykų pasitarimai, tai eidavo į Vileišio kabinetą biblioteką. Jeigu kviestinis ar Petro vardinės ar Alinos vardinės ar kas nors, tai tada eidavo į svetainę. Na, tai mes pirmiausiai užėsime į biblioteką. Sakykit, čia restauruota ar ne? Renovuota, ne tik restauruota. Čia išlikę yra net dvi krosnys, labai gražios, paauksuoti ornamentai lubose, atitinkamai su tokiu žvilgesiu yra ir krosnys, didesnė patalpa, aišku, reikia didesnio apšildymo, didesnės ugnies. Ši čia. Kaip ir dabar yra biblioteka, taip ir anksčiau buvo biblioteka, tik tai Vileišio laikais, aišku, į tokias standartinės lentynas, taip nepagarbiai knygų nebūtų dėti. Nes tai dabar pagarbiai. O tada tai knygos buvo labai brangios, labai vertinamos ir jos būdavo
talpinamos gero medžio spintose su įstiklintomis ir netgi užrakintomis durimis. Ir vis dėlto tai buvo labai svarbu, nes svečiai atėję visada mesdavo, na visada, kaip sakoma, yra visokių versijų, bet tada ta versija parodė, ką tu skaitai ir aš susidarysiu nuomonę apie tave, buvo labai gaji. Petro Vileišio bibliotekoje buvo apie 500 solidžių leidinių. Tai ir enciklopedijos, žinynai, aišku, ir inžinieriniai žodynai, nes Vileišis mokėjo nemažai užsienio kalbų ir matosi, kai skaitome jo Vilniaus žinias, ten nėrio slapyvardžių pasirašydamas arba kitais, jis yra vertęs ir iš anglų, ir iš prancūzų, ir iš vokiečių, jau nekalbant apie iš lenkų, iš rusų kalbų, ir talpinės, ir knyginėlė, tokias knygutės ir praktiškus patarimus, ir literatūros grožinės kai kurios tekstus. Beje, jums turbūt žinoma, kad Petras Vileišis tai ir yra pirmasis, kuris Anderseno pasakas lietuviškai atskirą knygutę išleido nėris. Buvo pasirodę po vieną kitą pasaką, bet atskirą knygutę, tai jau yra Vileišio nuopelnas. Ir jo nuopelnų daugiau, aš manau, kai su Virgiu šnekėsitės Vileišio, kadangi mes turime du rankraštynus, tautosakos aname pastate, o literatūros kultūrinį tą palikimą ir Vileišio rankraštynas, ir Basanavičiaus rankraštynas, ir mūsų literatūros korifėjų, tai viskas jau yra čia. Bet aš jau čia palieku Virginijui tą. Na, o dabar čia yra mūsų mokslinė biblioteka, beje, Vileišis, Basanavičius ir kiti šviesuoliai, kai 1907 metais įkūrė Lietuvių mokslo draugiją, tai savo namų bibliotekas atidarė draugijai. Tai va būtent iš tų naminių bibliotekų susidarė mūsų bibliotekos pamatas ir dabar jau šita biblioteka yra perėmėje ir priklauso mums. Savaime suprantama, kad čia pirmiausia darbuojasi mūsų institutų mokslininkai, bet ir svečiai atėję turi galimybę čia abonementą skaitiklą. O 90 metais kas čia buvo? Parketas jau to, ano laiko nebūtų. O tarybinės metais čia irgi buvo, kas čia buvo? Institutas buvo. Čia buvo taip, jeigu jau taip norite čia neatsisėdę paklausyti, tai galime ir čia būtume kalbėję apie tai salėje. Čia buvo, gyveno Vileišis, paskui kai persikėlė su šeima tiesti Kaukazo geležinkelio, čia vyriausia Vileišio dukra gyveno su savo šeima. 30-ais, kadangi nebegalėjo išlaikyti čia brangus, turėjo persikelti kitur. Paskelbė pardavimą ir nupirko Lietuvių ryto švietimo ir Lietuvių mokslo draugiją susidėję. Na, mūsų yra išleista knyga apie Vileišių rūmus, labai išsami knyga, labai dokumentali, jau visa įmanoma dokumentacija sudėta ir brėžiniai, ir senos nuotraukos, ir viskas. Tai knygos sudarytojas, mūsų leidybos centro vadovas Gytis Vaškelis, mano čia oficialiai yra sakoma, kad Vilniaus krašto ir Lietuvos mokytojai sudėjo aukas, kad galima būtų nupirkti šituos rūmus, bet Gytis Vaškelis mano, kad turbūt per demokratinę liniją dar ir Lietuvos vyriausybė truputį pamėtėjo paramos, kad šitie rūmai atitektų būtent lietuviškoms organizacijoms, kad jos būtų. Ir tada nuo 30 metų čia buvo pirmą aukštą buvo užėmusi ryto švietimo draugija, dalis buvo muziejinės patalpos, antrame aukšte buvo prisiglaudusi Lietuvių mokslo draugai ir jos taip pasidalinę. Taigi 39 metais, kai įstaigos į sostinę grįžo į Vilnių, čia persikraustė Lituanistikos institutas, per karą buvo Lituanistikos institutas, po karo, kai jau buvo suformuota mokslo akademija, iš pradžių irgi dar buvo kaip Lituanistikos institutas, todėl istorikai čia kartu buvo, pirmieji atsiskyrė istorikai, perėjo, paskui liko Lietuvių kalbos ir literatūros institutas, o 90-aisiais metais įsiskyrė kalbininkai, tai čia liko šitame pastate literatai, aname pastate tautosakininkai. Nu, kiek tai? Tai pasisekė pastatui. Tiesos, tai vėlžių laikais, būtent
Gal maždaug taip turbūt ir apšviesdavo pirmosios elektros lemputės. Prašom prisėstis. Siūlyčiau išsėsti į šitą pusę, ne šone, tai sėdami leišių laikai. Ne, po dievų paleistų, kas daugiau gali būti. O kaimynė gali, kaimynė. Tai va, dabar esame leišių svetainėje ir jau galime pasisveikinti su šeimininkė. Petras Vileišis, apie kurį man tikrai jau neverta jums pasakoti, jūs man turėtumėt pasakoti. Jo žmona Alina Muščinska Vileišienė, bajoraitė iš Lenkų šeimos. Ja susitiko Petras Vileišis, tiesdamas centrinės Rusijos geležinkelį kažkur palei Oršos geležinkelio stotį, Oršos gubernijoje. Taigi, iš ten jo žmona. Ir kai Vileišiai grįžo į Rusiją paskutiniaisiais 19 amžiaus metais, Vileišiui oficialiai padavus pareiškimą darbuotis prie Pabaltijo geležinkelio, o neoficialiai jis rašė Jonui Basanavičiui, aš grįžau, grįžta ir tas, ir kitas, ir tu, Jonuti, jau taisykis iš Bulgarijos, laikas mums susieiti ir dirbti Lietuvai. Taigi Vileišis grįžo iš centrinių Rusijos gubernijų, labai turtingas. 6 vaikai, gražuolė žmonas ir 9 milijonas carinių Rusijos aukso rublių. Tai tais laikais buvo galingas kapitalas. Maždaug per 10 metų, tai koks buvo specialistas, maždaug per 10 metų ir pragyvenimą, ir šeimą išlaikydamas, ir brolius į mokslus leidzdamas, bet jis susikrovė tą milijoną. Bet kai pradėjau darbuotis Lietuvai, tai nei 10 metų nereikėjo ir tas milijonas ne tik tai dingo iki paskutinės kapeikos, bet dar ir į skolas įvedė šeimininką ir dėl to 1909 metais Vileišis palikęs čia vyriausią dukrą, kuri buvo ištekėjus, su žmona ir mažaisiais vaikais pasirašo kontraktą tiesti Kaukazo geležinkelį ir išvažiuoja reziduoja į Tbilisiją. Vėl maždaug 10 metų, ne, 20 metų nėra, yra milijonas, bet kaip tik tai 17 metų, spalio perversmas, revoliucija, milijonai nacionalizuojami, paveldėtojai naikinami. Gerai, kad spėjo per Kaukazą pereiti į Persiją, dabartinį Iraną, bet tada kaip tik tai buvo būtent tautinis Europos susiskirstimas po pirmo pasaulinio karo. Ir reikėjo taip į vieną valstybę atbūni karantiną, tada žiūri pro kurią sieną, į kurią valstybę gali toliau, kol atkeliavo į Lietuvą Vileišiai. Vilnius jau buvo nebe mūsų, į Kauną sostinę perkelta, burmistro jauniausias brolis Jonas Vileišis ir vyriausias brolis apsistoja Kauno mieste. Beje, ten jis irgi nemažai dar nuveikęs, nors jau buvo 70 metų, bet dalyvavo kuriant Lietuvos universitetą. Ir ordinarinis profesorius, ir garbės daktaras dviejų fakultetų, ir humanitarinio, kaip vertėjas, ir leidėjas, ir taip toliau, ir inžinierinio, kūrė susisiekimo ministeriją, pirmas ministras, čia kaip tik tai, ir buvo pirmasis skandalas, kai bandė jaunus valdininkus priversti dirbti Lietuvai pagal tos pačius idealus, pagal kuriuos dirbo senieji. Ir tie pradėjo premjerui skūstis. Ir premjerui beliko labai priimti protingą tokį, sakyčiau, konsensusą, įsteigti rentą. Ir tai yra pirmasis Lietuvos valstybės rentininkas. Deja, Vileišiui į Vilnių grįžti taip jau gyvenime nebeteko, tik tai jo palaikai buvo pervežti į Rasų kapines į Vileišių Moščinskių šeimos rūsį. O jo vienmintis ir vienmetis, daktaras Jonas Basanavičius, jie buvo gimę tais pačiais metais, tik vienas sausį kitas lapkritį. Abu nuo gimnazijos laikų buvo lietuviškų nuostatų. Ir čia irgi pažymima, abu svajojo apie spaudos draudimo panaikinimą ir tas studentai būdami susirašinėdami, vienas iš Peterburgo, kitas iš Maskvos, ruošėsi, kad kai tik bus draudimas panaikintas, Vileišis jau turėjo projektą leisęs dienraštį,
Basanavičius darys gramatiką ir kurs švietimo sistemą. Na, maždaug panašiai tai ir vyko, bet jie daugiau darbų patarė. Abudu negavo paskyrimų į Lietuvą, nes skirstimo sistema buvo kitokia, dėl to Vileišis per centrinės Rusijos gubernijas pargrįžo į Lietuvą, Basanavičius netgi per Bulgariją. Bulgarijoje Basanavičius taip pat yra laikomas bulgarų tautos didvyriu. Jeigu mes poilsiaujame Varnos kurorte, tai turime atsiminti, kad šito kurorto sistemą sukūrė Basanavičius. Nu, ne vienas, bet toje kūrybinėje grupėje. Turime žinoti, kad Basanavičius parašė mokslinį darbą Bulgarijos sanitarijos apžvalga, kuris buvo tuo metu geriausias tos ryties mokslinis darbas, bet kai kas iš medicinos mokslo istorijos sako, kad ir iki šiol nepralenktas savo taiklumu, pastabom ir išvalgom ir taip toliau. Na ir daug kitokų darbų. Bet Vileišis grįžęs, rašo laišką, kviečiasi Basanavičių ir kai jie būtų grįžta, tada ir prasideda didieji darbai. Vilniaus Seimas didysis, pirma opera Birutė pastatoma, eina pirmasis dienraštis, per kurį skleidžiasi ta lietuviška žinia, organizuojama pirmoji lietuvių dailės paroda, dailininkai sukviečiami netgi iš Amerikos ir kitur, tada kanzar mokslo draugija įsteigiama, lietuvių savitarpio štadišalkos, čia daugiau jo Adamas Vileišis dirbo, na ir daug visų tų dalykų, ir tuose dalykuose mes matome idėjas, žodžiu, idėjos matyt bendros, bet mecenuoja Vileišis, o generuoja Basanavičius. Basanavičiaus straipsnį Vileišis apmoka. Labai gražus tas pasakymas po Vilniaus Seimo, kada filharmonijos salėj visas priima jau viską, visus tos dokumentus, visas rezoliucijas, lieka paskutinis klausimas, o kaip apmokėsime salės nuomą? Ir apykurtis, knygnešys, Kostas Tiklius senukas, sėdėdamas neišgirdęs garsiai klausė, ko dar klausė, jam jausite, kas, tai kas salės nuomą apmokė. Nu tai kas, Vileišis viską apmokėjo, tai jau čia salės neapmokė. Nu ir pasirodo, kad va, taip ir buvo. Tai va, čia yra tokie labai, labai gražus dalykai iš mūsų tos istorijos ir tų žmonių tas bendravimas, be abejo, ne tik Basanavičius šituose rūmuose lankėsi, bet šiaip tai, sakysim, kai buvo tokių nuomonių, kada perėjo iš istorijos į tautosaką, o tai čia buvo lietuvių mokslo draugija, tai čia darbavosi Basanavičius, kurio darbo kabinetas, deja, lietuvių mokslo draugija buvo įsikūrusi, jos netgi kūrimas lietuvių mokslo draugijos, pirmasis posėdis buvo pas Joną Vileišį Vilniaus gatvėje, Jono Vileišio namuose. Paskui buvo ir Domaševičiaus gatvėje, ir Aušros Vartų gatvėje, kai draugija čia nusipirko su Vilniaus draugija namus, jau buvo po Basanavičiaus mirties. Bet Basanavičiaus visas sukauptas archyvas ir net jos meniniai daiktai buvo draugijos saugomi. Ir tuo metu, kai čia buvo draugijos, čia buvo šitoje salėje mokslo muziejus, o aname kambariuke, kur Virginijus Gasiliūnas sėdi, buvo Basanavičiaus kambarys. Ta Basanavičiaus kambarį mes buvom įsaugę iki šiol ir buvom pernešę į mūsų tokį muziejinį kampelį prie tautosakos archyvo, bet kada jis steigėsi signatarų namai, ir signatarų namuose turėjo būti kiekvienam signatarų ekspozicija, tai negalėjom į Basanavičiaus palikti be kraičio. Tai ėmėm ir atidarėm didžiumą svarbiausių eksponatų būtent į tą signatarų namų muziejų. Taigi tie eksponatai yra čia iš mūsų muziejaus įsaugoti. Be abejo, šituose namuose jis lankėsi, čia svetainė už šito stalo sėdėjo, kaip ir Sofija Kimantaitė Čiurlionienė, irgi ir pirmojo lietuvių dailės parodoje besilankiusi, ir literatūros baruose daug nuveikusi, didelis jos nuopelnas išsaugant Čiurlionio, nes būtent Čiurlionienės inspiracijo buvo Kaune atstatyta Čiurlionio dailės galerija, ir tai galerija ilgą laiką vadovavo Valerija Čiurlionytė Karužienė, sesuo,
buvo surinkta Čiurlionio muzikinis palikimas. Ir visą šitą palikimą globojo Jadvyga Čiurlionytė, kita sesuo, o čia toj moteriškoj terpėj vadovavo Sofija. Ir kitas dalykas, būtent Sofija sugebėjo perduoti iš kartos į kartą, ko dabar neturi mes. Aš nežinau kaip jūsų, bet pavyzdžiui, kai mano Utenos kraštiečių klubai pradeda jūnį kartą taip dūsau, tai reikia atsinaujyti, reikia jaunimo, tai aš jau sakau, po galais, nu, tai atsiveskit vaikus ir anukus ir bus atsinaujinimas. A, visiškai neina, neklauso, jiems jau svetimas tas dalykas. Tai va, Čiurlionienė šeimė yra pavyzdys. Dukra Danutė, anūkė Dalia ir Dalios vaikai, iki pat Roko Zubovo, yra šitos Čiurlionio atminimo viso giminės paveldo sergėtojai. Nes Roko Zubovas, kaip žinote, dabar Čiurlionio namų direktorius yra. Viskas būtent savų žmonių rankose. Vinco Kudirkos, be abejo, šituose rūmuose negalėjome sutikti, mirė jaunas ir anksčiau negu rūmai pastatyti. Bet jo tautinė giesmė, mūsų pirmas, čia skamba visada, kai susirinkam, kad svarbiausias datas, vasario 16 proga, čia vyksta literatūros kritikui, Vytauto Kubiliaus premijos teikimas, beje, visai neseniai tą premiją gavo, kai tik tai, na dabar ką dar duosiu, estafetę, jūsų kraštėtis Virginijus Gasiliūnas. Ir būtent pabrėžo originalų jau už skaitmeninės erdvės literatūros kritikos klaidą. Paskui kovo 11 proga pas mus yra renkama gražiausia metų knyga. Ten žinot, renkami gražiausios, populiariausios, ten žmonėm atrodo geriausios, bet šitą knygą tai jau atrenka literatūros mokslininkai. Tai tikrai išmanantys mokslininkai, iš pačių brandžiausių knygų. Ir čia vienas kažkuris tai būna pagerbiamas tą progą. Na, savaime aišku, pas mus čia vasara būna, kai išeinam į vasaros atostogas, Petrinių proga. Petrinių tokia nedidelė šventė ir toks vasarinis piknikas, kada susirenka Vileišiečių organizacija ir iš Vileišiečių organizacijos narių ir giminės Vileišių. Vileišiečių organizacija kažkas tokia dabar veikinti organizacija? Savai nesuprantama, kaip pasvaliečiai gali veikinti. Taigi čia pat ir ant pasvaliečių laikosi ta Vileišiečių organizacija. Jo, taip, ir jie čia nemažai yra dalyvavę čia pas mus buvę, jau nekalbant apie tai, kad prie vyresniųjų Vileišiečių visada kasmet mus lanko jaunieji Vileišiečiai. Irgi iš Pasvalio gimnazistai, kurie paskui ateina. Nes mes Vilniaus klube turime Vileišio premiją tokią. Puikiai žinom, iniciatyva iš mūsų atėjo, tik pakvietė Vilniaus klubą. Čia irgi buvo vat, iš tų giminių ir iš Vileišiečių organizacijos. Taip, va čia būtent Vileišio gimtadienio progai ta premija yra teikiama. Čia jau verslo rūmuose. Taip, čia. Masadničias Vyšo Vileišiečių atrašė. Tai jis ir yra vienas iš Vileišiečių vadovų, jums žinomas. Tai va, čia įvyksta įvairių dalykų, be abejo, kaip jau minėjau, Petrui Vileišiui labai buvo svarbus spaudos, knygos, lietuviško rašto atgavimas, dėl to šituose rūmuose tęsiama ta tradicija ir kasmet tą dieną, gegužės 7 dieną, kai jau švenčiame tą šventę, pas mus vyksta Lietuvos skaitimai. Tai Vaižganto, tai Žalgirio, tai Donelaičio, tai Čiurlionių, tai Mačernio, tai Martinaičio, tai vėl, aš nežinau, kitą net vėl, gegužė 7 bus, dabar net nežinau, Bradūno šimtmetį, Simonaitytės metai paskelbti dar kažkas, tai, bet kažkas bus duotas tas ženklas ir kai tie būna skaitimai, tai čia atsiliepia ir moksleiviai, ir studentai ateina, tas, kuris mėgsta tą rašytoją, ir turi, ar eilėraštį, sakysim, prozos ištrauką mėgstamą, jis gali čia užsiregistruoti ir ateiti paskaityti. Žinoma, yra ir kviestinių svečių, nuo prezidentės per visus ministrus ir merai miesto yra skaitę ir visa kita, taip kad
čia labai tokia plati publika, kartais labai daug skaitovų, kartais truputį mažiau, bet šventė vyksta labai puiki ir visada kviečiame visus dalyvauti. Tai va, tokia trumpa. Kur informacija būna apie tos renginius? Apžvalga. Tai mūsų svetainėje. Na, kaip visada, svetainėje. Man atrodo, kad dabar visada, aišku, jeigu kažko interesuojas, tai įsivedi į Google tą įstaigą ir ten gauni informaciją, žinai, ar svetainė, ar Facebook'as, ar dar kas nors tokio. Jau dabar labai, su informacija labai lengva susisiekti. Bet aš visada savo ekskursijom sakau taip, kad Lietuvos rašytojai turi labai daug galimybių. Vieni savo rankraščius atiduoda į Maironio literatūrinį muziejų, kiti literatūros ir meno, bet tie rašytojai, kurie yra mokytesni, o jų baigė tai Vilniaus universitetą, tai žino, kad rašytojas gyvas tol, kol jo kūriniais domimasi, o domimasi tol, kol mokslininkai sako, kad šio to verta. Tai jie tada ir atiduoda ten, kur ir darbuojasi mokslininkai, galintys atskleisti jų kūrybos dvasę. Na, va, o šito archyvo šeimininkas, tai jau yra jūsų kraštietis. Aš atsiprašau, kaip trumpa replika, kai gražinu pasakė, kad o dabar mes bus mūsų lobis, tai maniau, kad pasakysim. Nu, tai ir Gasiliūnas, nu, aišku. Ar kitų čia yra vaikščių intensikantai, kaip mum ko prireikė? Tai čia jam, profesorius galės jam pateikti pagrindinį klausimą. Gerai. Pratėsant tą mintį, rasite žmogų, kuris ką nors rašo ir mano, kad tai neverta išsaugot ateities kartom ir kad nu, kaip čia bus, kad man, mano kūryba nieks nesidomės, nu, į tokių kūrėjų nėra. Tai turiu pasakyti tiek, kad priimdami dabar mes labai stipriai šitą atsirenkam dėl to, kad Vileišis pastatė tokius namus ir nemanė, kad čia kas nors kokius popierius kaups. Dabar visi rankrašiai yra kaupiami ten, kur Vileišiam virdavo sriubą ir darė kitus valgomus dalykus. Tai yra po mumis, vadinamojam cokoliniam aukšte. Taip, kad pristatyti jokių priestatų, kur būtų galima geriuosius rankraščius kaupti, nėra jokių galimybių. Taigi, kiek jau turim tos vietos, tiek turim ir dabar jau labai atsirinkam, nes beveik pilna. O Bronė prašė, ką nors papasakot apie pasvaliečių rankraščius. Na tai tikriausiai pirmiausia reikia pasakyti, kad yra Vileišių šiek tiek rankraščių, ne tiek jau daug, bet yra. O prie tų rankraščių būtinai reikia paminėti, kad tarkim yra ir Vileišio metalo dirbtuvių visi popieriai, sąskaitos ir taip toliau. Čia irgi tarsi prie paties Vileišio yra Vilniaus žinių archyvas. Ir man vis, o tame archyve yra labai daug susektų prenumeratos lapelių. Ir man vieną kartą buvo atėjusi į galvą tokia mintis, kad kas nors galėtų tuos lapelius pervežti, ten yra nurodai, kad, žodžiu, kokiu adresu siūst man tas Vilniaus žinias. Ir baisiai įdomu būtų, kiek buvo, tarkim, žmonių iš Pasvalio, nuo Pasvalio, kurie prenumeravo saviškio Petro Vileišio leidžiamas Vilniaus žinias. Bet labai įdomu, nes medžiaga yra. Reikia tik tai peržiūrėti visus tuos užsakymo lapelius, kurie nėra po vieną aprašyti. Yra susektas didžiausias kalnas ir reiktų peržiūrėti. O aš įtariu, kad vienaip ar kitaip nelabai jau daug, nes, kaip jūs žino, Petras Vileišis, taip sakant, iššvaistė visus savo pinigus ne tik namus statydamas, bet dar daugiau jų iššvaistė savų pinigų Vilniaus žinias leidė. Ir dabartinis joks
taip sakant, kapitalistas, matydamas, kad viskas eina į nuostolį, tiek ilgai, nuostolingai, laikraščio neleistų. Nu, Vileišis irgi pasakė, kad gan nebeturiu pinigų ir reikia sustabdyti tas Vilniaus žinias, nes grynas nuostolis. Tai va čia tokia digresija į šoną, kur galima iš rankraštyno išmešti. Yra dar vienas labai įdomus, kaip yra rankraštynas ir kadangi lietuviško žodžio nėra, tai mes vartojame lietuvišką fototeką, kur yra nuotraukos sukauptos. Yra du albumai nuotraukų, kuriuose galima matyti tiltus, kuriuos Petras Vileišis statė įvairiausiose Rusijos imperijos vietose. Žodžiu, dokumentavo šitą dalyką ir šitas dalykas yra išlikęs. Tai va, tai čia būtų su Vileišiais. O dabar šiaip tai yra katalogas, kur jeigu įtarėt, kad kokio pasvaliečio kas nors galėtų būti, visada galima ateiti, išsitraukti dėžutę ir pasitikrinti. O aš papasakosiu tik tai dabar apie tris tokius dalykus, kurie galbūt, nu, kur yra apie ką papasakoti. O pirmas dalykas, nors ir kėsinasi į Bronių Krivicką ir Biržai, nes jis būdamas 10 išvažiavo į Biržų pusę, bet vis tiek Bronius Krivickas gimęs Parvalkuos. Na, šito netimsi. Ir štai koks įdomus dalykas. Šitame rankraštyne vienas Broniaus Krivicko rankraštis buvo saugomas nuo 68 metų. Tik tai ten buvo užrašyta, kad autorius yra Br.Kr. O reikalas toks. 52 metais Broniaus Krivickas per žmogų gyvenusi legaliai išsiuntė du laiškus į Vilnių. O vieną Danai Rutkutei, Eugenijaus Matuzevičiaus pirmai žmonai, nes žinojo, kaip adresuoti Vilnius, Lietuvos radijas, Danai Rutkutei. Buvo diktorė tada. O kitą išsiuntė irgi žinodamas, kaip adresuoti. Vilniaus universitetas profesoriui V. Nikolaičiui. Ir kai Nikolaitis numirė, Nikolaitienė visus popierius perdavė institutui, nu, beveik visus, nu, ten, ir tas laiškas, 4 A4 formato lapai iš abiejų pusių, prirašyti savo eilėraščių ir 52 metais atsiųsti Nikolaičiui Putinui ir jį pateko čia. Tik tai, kadangi buvo Br.Kr., tai nieks neišrašė jokios kortelės ir nepridėjo ne prie B, ne prie K raidės. Ir tik tai prieš porą metų visai atsitiktinai vartydamas inventorinę knygą, į inventorinę knygą viskas surašoma, bet kortelės, nu, jeigu išeina, jeigu A laiškas B, nu, ne prie to dėsi, nes vis tiek nei A, nei B nieks neieškos. Kai šitą pamačiau, tai išrašiau bibliografinę kortelę ir dabar, jeigu kas ieškos, ši čia dabar yra ir Dana Rutkutė padovanojo man jai atsiųstą, žodžiu, tą pluoštą, tai va, tai žodžiu, čia būtų toks žemėtis vienas. O kitas dalykas rankraštis, kuris visai neseniai buvo padovanotas rankraštynui, tai yra pirmosios ir šiaip griežtai žvelgiant tikrosios Marijos Katiliškio, Albino Vaitkaus žmonos, Elizės, kaip dabar
aš netgi užsirašiau. Žodžiu, tarsi Ž raidė praleista. Elisbetos, bent jau taip, žodžiu, matyti dokumentuose buvo įrašyta mokytojos Elzės Avižonytės Vaitkienės dienoraštis. Pradėtas, dabar jeigu nesumeluosiu, 34 ar 35, o paskutiniai įrašai yra iš 58. Šito dienoraščio kopija yra saugoma ir dabar Pasvaly, perdavęs žmogus veido padarytą kopiją. Nežinau, eina visokios kalbos, visokių norų yra apie jo išleidimą. Klausė mano nuomonės, aš pasakiau, kad visko tikrai nėra prasmės, nes yra tiesiog tokių, buvo tas ir tas, buvo tokios ir tokios paskaitos, buvau sugrįžusi pas tėvus, viskas gerai ir taip toliau. Vargu ar tai yra įdomiausia būtent ta, kaip čia pasakyti, tuoj šitą karo metas ir pokaris, iš ten labai gražiai atsiskleidžia tas visas prasilenkimas ir tas laukimas. Laukimas, negu praėjus daugiau negu 10 metų po karo pabaigos. Pagaliau žmogus užrašo dienoraštinį, kad aš turiu save paleisti. Tai va, tai yra labai, labai įdomus, kaip čia pasakyti, egzistencinis dokumentas. Ir man buvo kilęs toks klausimas vis dėlto, kodėl Vaitkus net nėra nieko užfiksuota, kad kažkokį ar laišką, ar žinę, kad koks mano likimas. Tarsi logiškas klausimas būtų, kodėl to nebuvo. Bet aš paskui pagalvojau, kad yra ir logiškas atsakymas. Iš dienoraščio matyt, kad ją kvietėsi ten, kur kai kurie buvo kviečiami pasišnekėti ir kad buvo būtent klausinėjama apie vyrą. Ir jeigu kas nors kaip nors jinai būtų gavusi kaip nors kokią nors žinę, tai būtų buvę šiaip jau labai blogai jai. Nežinot daugeliu atveju ko nors buvo daug geriau. Ir čia irgi dar toks vienas dalykas iš tiesų. Nežinot, neveltui vaikus, kai užeidavo kokias kalbos, vaikus išvydavo iš kambario, kad jie net nenugirstų dalykų. Ir šituo atveju, man atrodo, buvo tikrai geriau nežinot, o tik nujaust, koks yra likimas. O jau sutemo saulė tuoj nusileis, nieks namo neįleis, tai dar apie vieną dalyką pasakysiu, apie fondą, kuris dar tik tai pradedamas formuot, perimamas, dar nėra sutvarkytas. Kazys Saja, kadangi yra instituto kaimynas, tai jis atneša ir atneša ir atneša. Iš to bus labai labai įdomus fondas susiformuos, nes pats atrenka, kad ne viską, kuo puikiausiai suvaldamas, kad mūsų pusrusis netoks jau didelis. Bet, tarkim, yra Karoblienės laiškų Kaziui Sajai, yra to
biografija, kur labai, labai įdomu, kur šita vis dėlto mano supratimu tas tai, ko, nuo ko bandė apsaugoti, kad, žodžiu, kaip čia neparodyt, kad karalienė neraštinga, tas visai neparodyt. Atsiprašau, čia ne visi literatai. Vien žodžiais primenkas ta karalienė. Nu kaip, nu, žemaitė, Pasvalio žemaitė, nu, tikriausiai, nu, tai jau čia pasiuto, nu, jeigu žmogus iš Pasvalio nežino karalienės, tai įtariu, kad ne iš Pasvalio. O, tai va. O yra šitam fonde Kazio Sajos sukauptos medžiagos ir susirašinėjimų ir mašinraščių su Dalia Grinkevičiūte. Ir kaip jūs tikriausiai žinot, o gal nežinot, dabar jeigu klausia, visi žino, kad ką parašė Dalia Grinkevičiūte. Lietuvius prie Laptevų jūros. Taip? Na, Grinkevičiūtė ta parašė tekstą, kurį pavadino Atsiminimai. Šitas pavadinimas yra sugalvotas Kazio Sajos, be galo vykusiai, be galo gražiai, kai buvo pergaliai pirmą kartą skelbiami. Būtent Kazio Sajos yra pasiūlyta šitas pavadinimas, tai va. Ir šiaip visokiausių įdomių temų dalykų yra, tik kadangi rankraštyną tvarko prie manęs dar vienas žmogus, o viską sutvarkyti vis dėlto užima labai daug laiko, tai viskas taip labai greitai vyksta. Tai, žodžiu, jeigu ko reikės laikų bėgant iš Kazio Sajos, jau šitų archyvų naudojosi jis kaip užkrito. Apie Kazio Sajos dramaturgiją yra apsiginta viena daktaro disertacija. Irgi, žodžiu, tai jau šitų archyvų šiek tiek naudojosi. Tai va, tai šiaip iš tiesų, jeigu yra tikimybė, kad iš to žmogaus kūrybos bus rašoma kada nors kokia nors disertacija, tai didelė tikimybė, kad jis bus priglaustas. Dar yra Romaldo Granausko archyvas pas mus, Marcelijaus Martinaičio, Justino Marcinkevičiaus ir dar kitų. Tai va tiek. Net nežinau, dabar klauskite jau čia jums. Ir taip į galvą visokių žinių pridėjo, tai gal ko nors konkrečiai. Šiaip įeina pro vieną ausį, pro kitą išeina, visko žmogus galvoj negali laikyti. Kai ko nors konkrečiai. Bet svarbiausia, kad dabar žinos, kad karoklienė pasakė, kas jinai yra. Rašytojai. Ir mano supratimu, tai yra rašytoja, kurios dabar pavadintų autobiografinis pasakojimas apie savo gyvenimą, tai yra... Gyvenimas ant mūšos kranto. O ką? Gyvenimas, apie tai vadinasi, gyvenimas ant mūšos kranto. Taip. Mūšas čia yra iš Šimonių kaimo. Taip, yra... taip, taip. Mano supratimu, tai yra stipriau už visų mūsų, žiūriu, nėra čia visiškai jaunų skaitytas parduotas vasaras Baltušė. Mano supratimu, tai yra ir tikrai tikresnis daiktas. Taip, ir žodį valdė, ir nieko negražina, nebijojo savo tragiškos giminės istorijos parodyti, tokia kokia yra. Taip. Kas nėra skaitęs, tiesiog... O jos vasaros irgi buvo parduotas, jeigu jau pagal šitą. Aš manau, ne, internetu tikrai jis nėra. Taip pat kur gauti, čia yra
Ne, ne. Aš ją turiu, bet, bet gailėsiu ir žinau. Bet tai jau, va, kaip, tai, kaip yra, mano supratimu, tai kada nors šitas kūrinys turėtų stovėti šalia Žemaitės, bet turi praeit, kad viskas, tas kanonas literatūros labai negreit kinta. Štai kas, apie ką daug šnekėta, tas tampa tarsi savaime reikšminga. Apie ką mažai šnekėta, tas tarsi ir nereikšminga. Ir va, ta išeivijos, tarkim, visa literatūra, kurią perleidom, taip sakant, per keletą metų. Plūdo, užplūdo ir taip toliau. Nu, tarkim, kokio Algirdo Landsbergio kaip dramaturgo. Nu, tai yra be galo stiprių kūrinių. Ir penki stulpai Turgaus aikštėj, šita, kur būtent apie pokarį. Tai yra be galo stipru. Ir šita dabar, ką mes Škėma? Viena vienintelė va Škėma balta drobulė iš to viso masyvo, kuris plūstelėjo. Ta viena ir dabar zulinam Škėma balta drobulė, Škėma balta drobulė. Nors ten buvo sukurta tikrai daug daugiau vertingų. Ir tarkim, šita iš tremtinių visos literatūros, visų atsiminimų. Irgi iškilo viena kaip reprezentacinė, nors yra tikrai šita toks Ričardas Vaisekauskas, kurio kai kurie pasakojimai man visai be jokių didelių nuolaidų gretintinį su Šalamu, manos, bet išleido tokioj menkoj leidiklėlį tą savo knygeles, nieks daug ir garsiai ir plačiai apie tai nešnekėjo ir... Atsiprašau, o Brazdžionio Matuzevičiaus archyvo. O Brazdžionio visas archyvas yra Maironį, o Eugenijaus archyvas, šita, jis pats būdamas gyvas labai daug kam yra ir daug kur davęs, kur po mirties tai, kas liko, aš nežinau. Dėl Eugenijaus Paulio aš nežinau. Taip. Nežinau. Matuzevičiaus taip pat? Nežinau, pas mus tikrai nėra. O aš kaip pavyzdžiui, Būtenicų galvyčiau dar. Gerai. Netidavėte Maironio Būtenicų. Reikia žiūrėti, sakau, aš šitą... Yra ta didžioji bėda ir aš atvirai visiems į akis sakau, kad yra vienas dalykas, jeigu kur nors jau nemaža dalis archyvo yra, tai geriau prie tos pačios vietos ir glaus. Kad būtų, kad nereikėtų pervažiuoti visos Lietuvos, jeigu sugalvojimės. Būna taip, dalelė čia, viskas išsibarstė. Vilki, paskutinis, Salotieškio, Čigriejaus, ar žinai ką nors? Nieko nežinau, šitą su Henriku esu šnekėjęs. Kažkaip man užpult kaip kokiam Vanagui. Šitokie vaikai, nieko jūs neturėsim. Tai gal pas dukra, ne? Tai namieji yra. Tik tai sakau, kad šitą yra kai kurie rankraštynai, kurie turi etatų, dėlę padėk ir patalpų turi. Man atrodo dabar, nu, kaip vienai par kitaip, visi archyvai yra prieinami, nieks jokius spetsfondus nebegrūda, geriau, kad jie būtų perimti archyvai, kuo greičiau sutvarkyti,
pasidarytų prieinami, nes, tarkim, kad ir Maironis, ten yra privežta iš anapus Atlanto be galo daug archyvų, bet jie yra sukrauti ir guli dėžėse. Ir tas pasakymas, mes turime, tai yra, nu, kaip, nu, šuonšieno. Kol archyvas nesutvarkytas, juo negalima naudotis. Čia reikia tiesiog, mano supratimu, ne kad noriu, duokit. Reikia kažkaip, taip sakant, ir protų vadovautis, kiek tu pajėgsi apžioti ir sutvarkyti. Nu, kas iš to, kad aš turėsiu? Turim, turim, bet nesutvarkytas negalim parodyti. Nu, kas iš to? Irgi paskutinis klausimas. Čia manęs aplink klausė. O iš kur pats esi, iš kokio kaimo? Kaimo? To kaimo, kurį dabar nori padaryti, padarė jau moteriškos giminės, padarė Raudonpamūšę, nors kita pus mūšos Ažalpamūšė, Žilpamūšė, pamūšo vyriškos giminės. Tai yra. O tai kas padaro? O aš nežinau, kas padarė. Aš esu netgi viešai putojęs prieš tai ir sakiau, kad... Bet reikia žinoti, su kuo, kam turi putoti čia? Ką, nu, aš nežinau, kam reikia, dabar jau oficialiai yra Raudonpamūšė. Tai jau klaida pasakyti. Vienoj pusė yra Ažalpamūšė ir Raudonpamūšė. Kita pus oficialiai yra Žilpamūšis, Geltonpamūšis. Vyriškas, nes kažkoks absurdo absurdas, kai perskelė, nors yra tas pats pamūšys. Nu, bet yra Ažalpamūšė oficialiai ir Raudonpamūšė, o kita pusė, Geltonpamūšys ir Žilpamūšys. Čia registrų centrą, aš žinokit, kad patvarkė. Ne, aš nežinau, kas patvarkė, bet aš gimęs Raudonpamūšį. Jūs sako, gerai. Aš dabar visų vardų sakau, ačiū Vilgiai. Nu, nėra už ką. Kad žmonės žinos, jeigu jam rūpės, kas nors su literatūra. Tai prašom, atėjai klausti, aš visada. Taip, šičia, kaip jau minėjau, anksčiau buvo tas vadinamasis daktaro Jono Basanavičiaus kambarys, va iš to dar yra likęs pavadinimas, yra pora daiktų iš Basanavičiaus kambario. Bet daugiau praktiškai jau nebeturim, nes, kaip minėjau, Basanavičiaus daiktus atidavėm į signatarų namus. Na, svarbus dalykas, kurio neatidavėm, tai yra pirmas garso įrašymo aparatas, fonografas, mechaninis, išrastas 19 amžiaus pabaigoje, Tomo Salvo Edisono firma, Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir veikė mechaniškai, būdavo įsukamas rankinėlė ir kalbėdavo į tą garsiakalbį, o ant tokios stiliaus volelių tiesiog įbrėždavo adatėlę linijas kaip ir plokštelėje. Be abejo, paskui buvo fonografai patobulinti ir vėlesnių laikų jau buvo plokštelinėje aparatai. Kad šita mūsų kolekcija yra svarbi vertinga, apie tai liudija UNESCO sertifikatas. Jog fonogramų kolekcija yra pripažinta regioninės reikšmės dokumentinio paveldo objektu ir įtraukta į UNESCO programos pasaulio atmintis Lietuvos nacionalinį registrą. Taip pat kultūros paveldo objektu yra pripažįstamas mūsų rankraštynas, ta senoji dalis, kurią kūrė Basanavičius, Vileišis ir visi lietuvių mokslo draugijos nariai, ir kuri pas mus, kai vartysite mūsų svetainę, jeigu atsiversite rankraštyno duomenų bazės, arba jeigu knygą paimate į rankas ir jeigu randate tris raidės LMD, tai reiškia Lietuvių mokslo draugija ir seniausi mūsų rankraščiai. Šitą aparatą, kuris čia ponį patiko, mums perdavė rašytojas Juozas Aputis. Tai yra iš Vaclovo Biržiškos namų. Kai Biržiškos emigravo, šitame bute jų gyveno akademikas Korsakas, bet Korsakui nereikėjo šito aparato ir sužinojęs, kad rašytojas Aputis
domisi radiotehnika, jam aparatą padovanojo. Kai Biržiškos archyvas buvo gražintas pas mus, Aputis mums prie to atnešė dar ir radio aparatą, kad daugiau būtų tokių prisiminimų, atsiminimų vienoje vietoje. Tai va, tačiau, kai minėjau, kai atidavėm Basanavičiaus kambario didžiumą eksponatų signatarų muziejų, ta tuščia vieta užsipildė per Atlanto vandenyną perplukdytą ekspoziciją. Tai yra iš Alkos, Amerikos lietuvių kultūros archyvo, į Lietuvą pasiūlintas Kupiškėno daktaro Jono Balio, mūsų tautosakos archyvo įkūrėjo, memorialinis kambarys. Jo biblioteka, ir rankraštynai be abejo, jo įvairių suvenyrai, kur turėjo, magnetofonas, rašomoji mašinėlė, ir rašomasis stalas yra jo, ir netgi šitos kelioninės dėžės būtent priklauso daktarui Jonui Baliui. Na tai čia be abejo, čia biblioteka, tai tik dalelė yra. Kai biblioteka buvo parsiųsta, tai mūsų mokslinė biblioteka atrinko tas knygas, kurių mes neturėjom iš pasaulinio fondo. Tai yra pagrindiniuose fonduose, o jau tie leidiniai, kurių mes turėjome, tai yra antri-treti egzemplioriai, tai tiesiog mes apipavidalinom šitą ekspoziciją. Na va, o dabar jau galime grįžti į tautosakos archyvo skaityklą. Taip. Jums ir sakiau, kad ši čia Vileišio laikais, šitoje patalpoje, kur mes esame, buvo Vilniaus žinių redakcija, ir posėdėjom čia atsarbavosi, už tų durų buvo apsirginėlis, platinama laikraštis ir jo papildoma bibliotekėlė. Antrame aukšte iš mūsų, kada kalbam apie pirmąją lietuvių dailės parodą, tai galite įsivaizduoti patalpų išplanavimas lygiai toks pat, bet tai buvo antrame aukšte visa ekspozicija, visi eksponavimai. Na, o dabar čia yra po mūsų kojomis Lietuvių tautosakos archyvas, daugiau kaip 2 milijonai tautosakos tekstų. Ir apie šitą dalyką jums papasakos jūsų jaunoji pasvalietė, mūsų kolegė. Daug pasvaliečiai. Pasvaliečiai savo studijų pažįstų. O tarp kito, jūs jinai jau nėra su video, razmienė. Prašom, susėskite. Tai yra pasakymas, žadate visiems, nežinau, kad dažnai jūs sveikino atvykusias į Lietuvių tautosakos rankraštyną į archyvą. Taigi, šis rankraštynas yra ypatingas tuo, kad jame yra saugoma didžiausia Lietuvių kolekcija, tiek Lietuvoje, tiek Europoje. Ir jinai yra padarius, kur žinai šiek tiek minėjau, kad iš Lietuvos mokslininkas turi teikia nuo 1927 iki 1940. Ir taip pat iš Kaune veikusio Lietuvių tautosakos archyvo, kuris veikia tarpukarį. Ir dabar kokia buvo veikla vykdoma? Tai Lietuvių mokslo draugija, kuriai pirmininkavo Jonas Basanavičius ir tiek jis pats, tiek visi kiti draugijos nariai, labai aktyviai skatino tiek mokytojus, tiek moksleivius, tiek visus kitus įsitraukti į folkloro, į tautosakos užrašinėjimo rinkimo veiklą. Ir jie visą medžiagą stengėsi telkti vienoje vietoje ir 1908 metais įsigijus fonografą buvo padaryti pirmieji lietuvių melodijų įrašai. Taigi, ir seniausias turimas mūsų rankraštis yra datuojamas 1800 metais. Ir Lietuvių mokslo draugijos kolekcijoje yra rankraščių, kurie sudarė tokie žmonės kaip pats Jonas Basanavičius ir Gabrielė Petkevičaitė Bitė ir Simonas Daukantas ir Matas Lančiauskas ir dar daug kitų. Truputį apie Lietuvių tautosakos archyvą veikusį Kaune. Jisai atsirado 35 metais, kuomet buvo sujungti kiti du iki tol buvę
padaliniai, pavadinkime, tai yra tautosakos komisija. Ir komisija tautos melodijom rinkti ir tvarkyti. Ir tuomet šie du tokie padaliniai buvo sujungti į vieną, į Lietuvių tautosakos archyvą, jam vadovauti buvo paskirtas jaunas, bet jau pagarsėjęs tautosakininkas, tautosakos rinkėjas, daktaras Jonas Balys, kurio memorialinis kambarys yra už durų, kurį lankėme. Ir dabar pats centras įsteigtas buvo iš tikrųjų modernus ir labai turėjo tokius pasišventusius ir ryškingus darbuotojus, kurių darbai buvo pradėti publikuoti žurnale, kurių tyrimai buvo pradėti publikuoti žurnale, tai tautosakos darbai. Ir čia reikėtų paminėti, kad žurnalas leistas tarpukariu ir paskui nustojo, bet nuo 92, jeigu aš neklystu, yra tęsimas. Taip, jis yra tęsimas ir jau yra šies 51 to žurnalo numeris. Dabar, kaip jau Gražina minėjo, štai čia yra pora nuotraukėlių iš mūsų po kojom esančio archyvo, iš rakraštyno ir greta kita nuotrauka ir iš fonotekos archyvo. Taigi, kaip jau Gražina minėjo, yra pas mus saugoma apie virš 2 milijonų vienetų tautosakos tekstų kūrinių. Tačiau taip pat kartu yra saugoma ir įrašai, ir taip pat keliasdešimt tūkstančių nuotraukų, kurių autoriai yra tokie kaip Balys Buračas, Jurgis Dovidaitis ir Zenonas Labiūnas ir kiti. Dabar šiek tiek tokios dar statistikos, kad tautosakos rankraštynas yra pildomas ir žymių folkloro rinkėjų kolekcijų. Tai niekas nepraleis Jurgio Dovidaičio, kuris yra perleidęs archyvoje daugiau negu 100 tūkstančių vienetų tautosakos kūrinių, taip pat yra Zenonas Labiūno archyvas, Stasio Paliulio archyvas, Juozo Bubos užrašinėjusio Lietuvių emigrantų tautosaką, taip pat yra bendradarbiavimo su Vilniaus edukologijos universitetu, tuometiniu pedagoginiu universitetu ir iš ten yra užrašytų tautosakos rinkinių pas mus saugoma. Neseniai yra gauta apie pusketvirto šimto Romo Kauniečio pokalbių su laisvės kovų dalyviais ir liudininkais. Baigtas tvarkyti ir Ivano Glazgo surinktas sentikių tautosakos toks fondas, kuris yra labai gerus, ten yra rankraščiai, magnetinis juostos ir kasetės. Taip pat Balio archyvas, kuris irgi yra, kaip galėtų šiek tiek matyti, yra tikrai įvairios nuo rankraščių įrašų iki jo baldų ir taip toliau. Bendradarbiaujant su Vilniaus universiteto bibliotekos rankraštynų skyrium yra randamos kopijos iš Dundulienės, Vanagaitės, Augos ekspedicijų, Dundulienės ir Vanagaitės, tai ypač įdomios ir vertingos, nes jos yra užrašytos iš Sibiro tremtinių tautosaką. Kasgi yra, vat, pažiūrėjus, taip kasgi yra saugoma šitą rankraštynę. Tai pirmiausia, tie 2 milijonai kūrinių, kas tai yra. Tai yra beveik 700 tūkstančių vienetų dainuojamosios tautosakos, tai yra dainų. Apie 200 tūkstančių pasakojamosios tautosakos ir tada apie 400 tūkstančių trumpųjų pasakymų ir patarių, ir priežodžių, ir taip toliau mislių. Ir dar beveik daugiau negu 700 tūkstančių dar kitokios medžiagos. Žodžiu, skaičiai yra tikrai dideli. Ta kitokia medžiaga, tai yra kaip išvardinta ir archyvo dokumentai iš Kauno ir asmeninės folkloro rinkėjų ir tyrinėtojų rankraščiai. Taip pat kiti dideli skaičiai. Žinau, vakare mažiausiai norisi skaičių klausyti, bet... tai fonotekoje mes turime apie 10 tūkstančių valandų garso įrašų. Ir tai yra nuo pačių seniausių, nuo fonografų polelių, kurie buvo restauruoti ir mes dabar turim galimybę juos paklausyti. Ir fonografų plokštelių taip pat slumų, bet ir magnetofonų juostų, magnetofonų kasečių, mini diskelių, kompaktinių diskų. Ir taip pat yra videoteka, kuri yra pradėta kaupti nuo 95 metų, kai jų technologijos leido tai daryti ir buvo galima, tiesiog jau kameros buvo prieinamos. Pasidarė, tai jau turime sukaupę pusantro tūkstančio valandų video įrašų. Ir nuotraukos, kaip minėta, nuo pat 20 amžiaus pradžios, čia ką galite matyti aplinkui. Taip pat yra iš mūsų archyvo ir tai yra apie 50 tūkstančių vienetų ir taip vis pildoma ir kaupiama ir nuolatos mes gauname tų naujų duomenų. Bet tuo viskas nesibaigia, nes archyvo žengia toliau ir į tą visą šiuolaikinį pasaulį, tą elektroninį sferą. Ir taip pat archyvas nuo 98 metų būtent veikia čia rinkme. Tai dabar yra sukurtos ir duomenų bazės, ir suskaitmenintos inventorinės knygos, galima pažiūrėti kompiuterinės rankraščių versijas.
yra patys rankšiai skaitmeninami kartu, ir garso įrašai skaitmeninami, ir nuotraukos, ir taip pat dabar jau, kadangi technologijos tokios, kad tu gali gauti viską tiesiogiai skaitmeniniu formatu, tai yra saugoma ir kaupiama ir tai. Na, Gražina jau minėjo apie mūsų UNESCO programą pasaulio atminties įtrauktus, tiek įrašus, tiek Lietuvių mokslo draugijos rankraščius. Verta paminėti dar ir tai, kad 2009-2011 mūsų skyrius bendradarbiavo su Rabeno Europos skaitmeninių biblioteka ir jai pateikė daugiau negu 1000 vienetų įvairių garso įrašų. Ir čia yra būtent ta galimybė europiečiams, užsieniečiams paklausyti 2010 metais nematerialaus paveldo sąrašai trauktas sutartinės. Dabar apie tas, kur galima pažiūrėti, taip sakant, ką neišeinant iš namų. Tai Lietuvių tautosakos rankraštynas turi 3 duomenų bazės. Ir pirmoji, tai yra rankraštynų duomenų bazė, tada garso įrašų ir fototeka. Ir 2007 metais buvo nuspręsta skaitmeninti Lietuvių mokslo draugijos būtent rankraščius, padaryti jas prieinamus platesniam vartotojui. Ir tai buvo atliekama nuo 2010-2012 metų. Ir dabar būtent per šią prieigą galima pažiūrėti tuos rankraščius ir juos pavartyti virtualiai, kaip sakant. Ir taip pat dar yra tai svarbu, kad yra susieta tos duomenų bazės, ypatingai įrašų ir rankraščių yra susietos kartu, tad jeigu yra kažkokių garsų įrašų, galima iš karto paklausyti. Taip va, ir dabar naujesni tokie dalykai, ko mes labai džiaugiamės, tai mūsų skyriaus paruoštos virtualios publikacijos, virtualios knygos, kaip pasakyti, tai yra pirmiausia kaip? Su klaidele. Pasitaiko. Ką padarysiu? Taip pat, ir pirmoji yra, tai yra pernai metais, suskaitmeninti visi 3 Zenonos Lagūno sutartinių tomai. O šiais metais, iš tikrųjų, prieš porą savaičių buvo paleista ir Stasio Paliulio lietuvių liaudės instrumentinė muzika, taip pat suskaitmeninta. Ir dabar čia yra tiesiog adresai, kuriais yra prieinamos ir duomenų bazės. Taip pat šiaip archyvas.lt, o Lagūno ir Paliulio knygų publikacijos sutartinės.info. Tai štai, ir pabaigai šiek tiek gal apie Pasvalio krašto tautosaką. Labai aš taip trumpai turėjau net tikrai nedaug laiko pažiūrėti, bet pats seniausias, bent jau ką žinau, mūsų turimas rankraštis iš Pasvalio rajono yra 1892. Volte užrašyta viena daina. Ir kita parašyta daina yra iš Pasvalio parapijos. Dėčiau. Tada bandžiau pažiūrėti laikotarpį, 100 metų laikotarpį, nes nuo 90-ųjų tada yra kiti jau vėlesni rinkiniai sudaryti iki 1915-ųjų, paskui prasideda jau LTR, ta mūsų žymėjimas, Lietuvių tautosakos rankraštyno. Na, žodžiu, per 100 metų pas mus yra patekę ir saugoma apie 139 rinkinius iš Pasvalio krašto. Turint omenyje, kad dabar 2016-ieji, tų rinkinių yra tikrai daugiau, nes yra ir jaunųjų filologų konkursas, per kurį paskui jie čia patenka. Taip va, tai tiek informacijos apie archyvą. Ačiū. Labai noriu visų kraštiečių vardų, Pasvalio kraštiečių vardų padėkoti mūsų poniai gerbėjai, nuostabiai, etnologiai, Lietuvos įžymybei, gerbiamai Gražinai. Ir padėkoti už tai, kad rado laiką mus priimti. Mes tą pasiprašom, kad mūsų tiek nedaug, bet įvertinkite tai, kai ruduo, šalta, drėgna, niūru. Žinot, gal tai toks faktorius veikia kaip nu, pasiteisinimas. Taip, kad jums labai nuoširdus ačiū. Mes džiaugiamės, mes šiandien džiaugiamės bent tuo, kad stovime ant tokio fondo 2 milijonai kūrinių tautosakos. Tai irgi jau daug ką pasako, čia yra šventa vieta. Taigi, čia yra šventa vieta, mes tuo labai tai didžiuojamės. Ir didžiuojamės, kad mūsų kraštiečiai, kyliai iš Pasvalio krašto, irgi čia dirba, irgi šiokie tokie prisideda, taip sakant, savo
triūsų, darbų, kūrybą, mokslų. Ir va, gerbėme jūs, ačiū, kad jūs tai vadovaujate, mūsų kraštiečius, vadinate, plėtoti. Va, aišku, mums tai visi kuo daugiau, kad mūsų Kartasvalio kraštas čia tik tai taip šaržuoju, juokauju, kad reiškia, mes čia biškutį nu, norėtume daugiau ką, kad va, tai mūsų daktarantai būsimieji, mokslo žmonės irgi prisidėtų paskelbtus. Kraštiečius paskelbti Pasvalio darbę. Gal ir nereikia, aš nežinau, aš čia tik tai replikuoju. Va, tai labai jums ačiū dar kartą, dėkojame, džiaugiamės ir žinote, jūs... Kad vakarai nebūtų nuobodus. Parodyk, kad šią atnešėm. Nerodyk, ką mes šią atnešėm. Tai yra kas, kas parašyta, bet rasite, kas parašyta. Visam kolektyvui prie arbatos. Dėkui, dėkui, dėkui. Sprendim, kad geriau negu gėlykai, geriau būna taip jums. Labai ką, ačiū jums už žinias. Ačiū, labai ačiū. Ačiū, ačiū pats. Labai malonu, kad atkeliavote. Aš labai gerai viskas. Labai jums dėkingi, iki sveiki, geros kūrybos, sveikatos. Ir dabar žinot kelią ir laikykite. Ir kitiems pasakysime. Ačiū. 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 Ačiū.